Sveiki visi. Šį podcastą sugalvojau įrašyti, kai gavau klausimą savo socialiniuose paskyruose, konkrečiai Instagrame. Tai kaipgi sutaupyti, viskas brangsta, ką daryti. Tai nusprendžiau įrašyti jums atskirą podcastą ir pasidalinti savo tokiais taupimo principais. Jų radau net 13, tai visus juos ir aptarsiu, o jūs žiūrėkite, galbūt ir jūs galite kažkur ten atrasti, kaip jūs galėtumėte juos pritaikyti savo gyvenime. Taigi pradedam. Pirmas tai toks dalykas, jau pats esminis, yra brangus telefonai. iPhone'ai, dar kažkokie, galbūt labiau ties iPhone'ais apsistokime. Ir man visą laiką tas labai akį rėžia. Aš matau, kaip daug žmonių, kurie neturi kažkokių didelių pajamų, kurie uždirba vidutinį atlyginimą arba dar mažiau, vaikšto su naujausiais iPhone'ais. Ir neseniai buvau susitikus su draugė ir anksčiau teko bendrauti ir tenka su turtingais žmonėm, kurie tikrai savo sąskaitose turi solidžias sumas tiek investicijose, tiek ir pajamas didelės. Ir aš atkreipiu dėmesį, su kokiais jie telefonais vaikšto. Ir tai nėra naujausi iPhone'ai. Ir galvodavau, kodėl, sakau, jūs neperkat tų naujų iPhone'ų, taigi visi vaikšto su naujais iPhone'ais. Sako, o ką mums reikia, taigi jie mums pinigų neuždirba. Tai taip veikia to žmogaus, to turtingo, to verslininko mąstymas, kad jisai žiūri, ar jam tas daiktas atneša pinigus ar ne. Ar tas daiktas dėl kažkokio galbūt prestižo, dėl noro pasirodyti, dėl ko tai yra. Tai atsakykite savo tą klausimą. Aš pati naujausią iPhone'ą pirkau prieš 1,5 metų, tada kai nusprendžiau, kad aš einu komunikacijai į socialinius tinklus, aš pirkau ten 14 Pro didesnį, bet mano mintis pagrindinė buvo ta, kad tai bus mano darbo įrankis. Reiškia, aš per jį filmuosiu, montuosiu, darysiu daug dalykų ir tai yra mano verslo išlaidos. Bet vien tik tai skrolinimui, kam reikalingas tas naujausias iPhone'as, kuris kainuoja tikrai brangiai. Galima daug pigesnius telefonus nusipirkti ir tuos skirtumus tiesiog įdėti į investiciją arba kitas kažkokias išlaidas. Taip, galbūt jums atrodo, kad imu tuos telefonus išsimokėtinai, tai per mėnesį tarsi tokia nedidelė suma gaunasi, bet rezultate tai vis tiek šitie dalykai sumuojasi. Tai jeigu norite turėti pinigų, norite turėti santaupų, neverkti dėl to, kad viskas brangsta, pasižiūrėkite, kur leidžiate savo pinigus. Prisiminiau dar tokį irgi atvejį iš verslo srities. Ne iš verslo srities, tiesiog mano vieno gero pažįstamo sūnus, kuris būdamas mokykloje, gal 10 klasėje, aš žinau, kad jisai nori nusipirkti naują kompiuterį ir tam prašė padėti surasti jam, kas ten parduoda. Ir jisai atsiuntė, linką į tą kompiuterį ir aš pamačiau, kad tai yra Apple'as, naujausias, kažkoks labai kietas, kuris kainuoja 3000 eurų. Aš tuo metu savo darbuotojams, versle, kur tikrai dirbu su visokiom buhalteriniam programom ir daug kitų dalykų darau, mano kompiuteris kainavo 1000 eurų ir man jisai kažkaip tai buvo pakankamas. Ir aš klausiu, o kam vaikui reikalingas ir, tėvai to vaiko, jie gal šiek tiek daugiau uždirba negu vidutinis atlyginimas, bet tai irgi, ne kažkokie milijonieriai. Sakau, kam vaikui reikalingas toks brangus kompiuteris? Kaip kam? Sako, mokslams. Sakau, bet kam ten mokslams reikia tokio galingo, didelio ir tokio brangaus? Vaikas, sako, užsinorėjo. Tai nežinau. Ta prasme, aš tai asmeniškai tokiems dalykams nepritariu ir irgi, bet kiek pakalbu su įvairiais tikrai turtingais žmonėms, jie irgi ant tokių dalykų pinigų neleidžia. Ir kiek esu dar susidūrusi su verslais, nes per savo karjerą daug mačiau visokių pradedančių verslų, tai visi, kurie verslo pradžioj pirmiausia investavo ne į klientų paiešką, ne į pardavimus, bet susipirko brangiausius kompiuterius, kaip ir darbo įranga, bet nėra tai pagrindinė įranga, žinot, tai nėra kažkokia filmavimo kamera, jeigu ten aš, pavyzdžiui, filmuoju kažkokius super profesionalius klipus, bet kompiuterius, baldus, investavo į kokį nors ten logotipų brangų kūrimą, dar, tokius, kurie tikrai gali būti, jie geri, bet jie yra vėliau, kai verslas įsivažiuoja. Visi, kurie pačioj pradžioj tą visą prabangą apsidėliojo, investavo į tai, visi bankrutavo net nesuėjus metams. Aišku, išėjo nusivylę, kad čia verslas nepavyko, kaip čia blogai ir panašiai, nieks jų nesupranta, nieks neperka. Bet ne nuo to dalykas pradeda. Antras dalykas tai yra sviestas. Pavadinkim jį sviestu, bet iš tikrųjų aš kalbu apie maisto produktus parduotuvėse. Turėjau aš tokią situaciją, kai aš parduotuvėse stengdavausi visą laiką žiūrėti ant kažkokius ekologiškus, brangesnius produktus. Sviestas ten kažkoks galbūt ekologiškas, o galbūt brangesnis, nes kažkaip pati jaučiausi, kad
tipo, nelygis pirkti ten kažkokį nauneiminį sviestą, kuris kainuoja 2 kart pigiau, nes automatiškai mano galvoje sukosi kažkodėl mintis, kad reiškia tas sviestas yra 2 kartus prastesnis, galbūt net nuodas koksai nors ir kur aš čia tau pirksiu tą sviestą, jeigu pigesnį. Ir mano vyras visą laiką paslapčiom, jeigu jis įdojo parduotuvės, o jis yra taupus žmogus, jis visą laiką perka tuos pačius pigiausius produktus. Ir po to aš turėjau irgi dar vieną tokį susitikimą, kur žmogus pažįstamas dirbo fabrike, kur gamina visus tuos dalį tų nauneiminių. Nauneiminiai tai iš tikrųjų yra, sakykime, po prekybos tinklų prekės ženklais daromi produktai, maisto produktai. Tai gali būti tas pats sviestas, pienas, žinote, iki Rimi, Maksimos ir panašiai. Gali būti konservai kažkokie tai. Ir jisai man pasakė, kad visi tie produktai yra tiek po tais konkrečiais tenai prekių ženklais, tarkim, koks Kėdainių fabrikas ar ten, aš dabar jų neprisimenu, nenoriu tikrai reklamuoti, bet su tais konkrečiais prekių ženklais, kad viskas verdama ir daroma iš esmės viename katile, tik tai yra pateikiama po skirtingais prekių ženklais. O iš esmės ta receptūra, tos medžiagos, kurios ta sudėtis yra tokia pati arba labai labai panaši. Ir aš tada nusprendžiau, o tai kam man pirkti tą sviestą dvigubai brangesnį ir dar kaip tik išėjo straipsnis, kad Lietuvoje sviestas yra 2 kartus brangesnis negu Estijai, tos pačios įmonės, kuri gamina tos sviestus. Ir aš supratau, kad viskas, aš nebenoriu permokėti. Man neturi būti gėda pirkti sviestą nauneiminį arba prekybos tipo, nes jisai tas pats, reikia žiūrėti, ar ten sviestas ar margarina, žinot, tas pats 80 kokie nors ten 2 laipsnių tų riebumo, jeigu aš galiu imti tą patį produktą, tik tai dvigubai pigiau. Ir tas pats liečia pieną, varškę, dar kažkokius kitus. Taip, aš tikrai neperku, pavyzdžiui, parduotuvinės mėsos visos tos, nes ten ant hormonų, ant tų vištų prišerti aš nenoriu. Aš tikrai žinau, kad ūkininkų mėsa, kurią aš jau perku ir jinai yra tikrai kelis kartus brangesnė, ten yra geresnė, bet ten akivaizdus yra skirtumas, matosi ant pačio produkto tiek šviežio, tiek jau pagaminto. O visus kitus aš žiūriu, jeigu sudėtis yra normali, nėra ten pridėtinių kažkokių tai E621, viskas aš perku ir realiai pasižiūriu į kainą. Aš nebenoriu mokėti tam produkte už kažkokį prekės ženklą, kai realiai niekas nesiskiria. Ir niekas nepamatys, kokį tu ten tą, žinot, sviestą suvalgiai, ar ten mažeikių ten kokios nors, nežinau, pieno, ar Rimi. Tai žiūrim į sudėtį ir renkamės mažiausią kainą. Trečias dalykas tai yra, vadinkim tai kava išsinešimui. Galbūt tai yra kartą per dieną, žmogus išsineša gal 2 kartus, bet, žinot, dabar tos kainos kyla. 3 eurai, gal ir daugiau kainuoja. Arba tie patys, tas pats valgymas kavinėse, kas tikrai labai brangsta. Aš visą laiką sakau, jeigu jums brangu, jūs nepirkite. Kodėl jūs perkate, jeigu jums brangu? Aš, pavyzdžiui, man brangu ir aš realiai neperku, nes man brangu. Ir tol, kol jūs pirksite parduotuvėse tos visus brangius produktus, tol ir bus tokios kainos, nes jūs perkate. Kodėl jie turi jums parduoti pigiau, jeigu jūs perkate brangiai? Aš, pavyzdžiui, brangiai neperku. Ir dėl to, laukiu, kol ir kiti irgi susiprotės ir nepirks brangiai, tada atitinkamai ir tos kainos galės mažėti. Suprantate, logika yra tokia pasiūlos ir paklausos. Tol, kol jūs perkate, tol kainų neapsimoka jiems mažinti. Kol kavinėse ten už didelės kainas būriuojasi žmonių, tol kainų nemažins, jas tik tai didins. Tai su pietum yra toks dalykas. Aš pietauju ofise arba pietauju namie, atsinešu į paprastą dėžutę savo pasigamintą gerą sveiką maistą ir neinu jokias kavinės. Geriausiu atveju kavinėje aš pietauju kokiais nors ten verslo tinklaveikos tikslais kartą per savaitę. Dažniau turbūt man ir nebesigauna dabar. Tai nežinau, dėl ko žmonės kavinėse valgo. Ar dėl to, kad jie taip gali neturėti laiko ir gaminti savo maistą užima daug laiko, galbūt ten nemoka, gal ten skaniau kažkas ir eina dėl to į kavinės. Bet tie žmonės, kurie uždirba labai mažai, man atrodo, kad jie tikrai turi daug laiko ir tikrai gali pigiai ir nebrangiai pasidaryti patys savo ir daug sveikiau, vietoj to, kad eitų ten valgyti kavinėse, kur neaišku, ko iš tikrųjų prikišta, kokių ten riebalų, kokių chemikalų. Tai žiūrėkite dėl tų kavinių, ta prasme, iš dėl ko jums taip norisi. Aš net prisimenu jaunystėje, kai
iš viso, ten iki kažkiek gal 30 metų aš iš vis nevalgydavau kavinėse, nes man realiai atrodė, kad ten yra brangu valgyti, man tai atrodė pinigų švaistimas, nors realiai pinigų aš tikrai daug turėjau ir uždirbau jau seniai daugiau negu vidutinis darbo užmokestis, gal kelis kartus, bet man visą laiką tai atrodė brangu. Tai vat kodėl tiem žmonėm, kurie uždirba mažai, kodėl jiems netrodo brangu, arba jeigu ir atrodo brangu, jie vis tiek perka ir vartoja, o va tiem turtingiem žmonėm kažkaip negėda ir savo indelį atsinešti ir vartoti kažkokius tai pigesnius produktus. Ir tai nėra iš kažkokio skupumo, skrūdžiškumo, bet tiesiog iš ekonominių, sakykime, paskatų. Ketvirtas dalykas tai yra cigaretės. Nu, aš kaip pasižiūriu, kas būriuojasi prie tų cigarečių kioskelių, ar kur jos ten dabar apribotai pardavinėja, tai dažniausiai tikrai neatrodo žmonės, kurie būtų labai turtingi ir kuo tu mažiau pinigų turi, tuo atrodo, tu daugiau nori rūkyti. Tai pasižiūrėjau šiandien specialiai, kiek kainuoja cigarečių pakelis. Tai 5 eurai ir darant prielaidą, kad per mėnesį, surūkai 20 pakelių, tarkim, jau normaliai ir koriusėsi, tai yra 100 eurų cigaretėm, kur tai yra visiškai, yra apie nieką, tai ir plus dar save nuodėjai. Sako, ten malonumas, dar kažką, tai, aš tais dalykais tikrai netikiu ir kas rūkote, tai tikrai paklausykite tą knygą audiotekoje Lengvas būdas mesti rūkyti, tai tikrai veikia ir atskleidžia visą tiesą. Tai aš pati esu metusi rūkyti prieš daugiau negu 10 metų ir aš rūkydavau, bet kas mane labai inspiravo į metimą rūkyti. Tada dar buvo litai, tai reiškia prieš 15 gal metų. Tada buvo litai ir aš atsimenu, kad tai buvo eilinis cigarečių branginimas per akcizus ir panašiai. Ir man tada protas nebeišnešė. Tada kaina buvo gal kokie 5 litai ir tada brangino iki 7. Ir aš tada pasidauginau, aš tada surūkydavau gal net po pakelį per dieną. Blemba galvoju, tai yra tokie dideli pinigai ir tos cigaretės jau, nemažą mano biudžeto dalį. Ir tarsi man paėmė toks pyktis būtent dėl branginimo. Ir grinai branginimas, bet mane paveikė, kad aš mečiau rūkyti. Ir iš visų gyvenimo dalykų, iš visų gyvenimo sprendimų, metimas rūkyti man yra, tikrai trejetukė iš gyvenimo sprendimų. Vienas iš pačių geriausių ir dėl to esu labai laiminga ir kartais žiūriu su užuojauta į rūkymus. Tai prie to pačio dar būtų alkoholis, kur irgi labai didelės kainos. Čia jau kaip pasirinktiniai. Čia gal tiems mėgėjams, kurie kas vakarą mėgsta ten kažkiek tai aliuko, vynelio pagerti ir žiūrėk, jau tau kasdieną po 10 eurų ar kiek tenai nueina alkoholio pramonį remti. Čia aš ne apie sąmokslo teorijas, čia tiesiog apie tai, kur jūs galite surinkti tų papildomų pinigų. O po to ten dar alkoholis, depresija kyla ir visi kiti dalykai. Ne, aš nesu tikrai abstinentė, bet aš irgi šitos dalykus pasiskaičiuoju ir netgi savo biudžeto planuoklėje anksčiau visą laiką turėdavau tokią atskirą kategoriją, kad aš žinočiau, kiek aš išleidžiu alkoholiui ir kokia tai yra dalis, kokia dalį tai sudaro mano bendro mėnesio išlaidų dalis. 5. dalykas tai yra drabužiai. Visą laiką galvokite, ar jums pasižiūrėkite į savo spintą ir jeigu jūs matote ten daug drabužių ir žiūrite ir suprantate, kad neturiu ką apsirengti, jūs galbūt pasiskaičiuokite, o kiek visą tai jums kainavo. Taip yra kategorija žmonių, kurie prisiperka daug visokio šlamšto, sakykime, tų galbūt iš tų padėvėtų drabužių, pigių, bet ar per akcijas prisiperka, daug visko prisikraupia, prisikrauna į spintas ir tada ramu. Toks, žinot, emocinis pasitenkinimas tam kartui. Bet jie prisigrūda spintas, jie neturi ką apsirengti, rezultate tai kainavo krūvą išlaidų. Tai šitą dalyką irgi žiūrėkite, įsiverkinkite, kiek ten tų jums drabužių reikia ir protingai sudėlioję galite tikrai turėti ir gerus drabužius, ir kokybiškus, nepergrūstas spintas ir sutaupyti netgi ten pinigų pirkdami kai kurios brangesnius drabužius. Dar viena tokia situacija, kuri mane iš tikrųjų nustebino, kai aš pati bandžiau pereiti iš vienos drabužių kategorijos į kitą, reiškia, jeigu iš pradžių aš sau leisdavau, kokiai geriausiu atveju Zaroj pirkti, nors tikrai pajamos buvo mano didelės. Ir aš po to nuėjau į Max Mara. Max Mara ir ko, man rodos. Ir tenai pamačiau suknelę, kuri kainavo 300 eurų, gal 400. Man tada atrodė, tai yra nesuvokiama kaina. Jeigu aš ten kavinėj gailiu pinigų, eiti pirkti į Max Mara suknelę, man atrodo, kad tai gali tik milijonieriai, nors jau mano pajamos buvo virš 10 000 eurų. Ir aš klausiu pardavėjo, sakau, o kas
sakau, perka pas jūs tuos drabužius. Dabar aš, kai nueinu į tas parduotuvės, aš matau, kaip kokios ten moteris perka, kaip jos apsirengusios ir iš viso to povizo, iš eisenos, iš elgesio, iš rankinukų matosi, kad jos tikrai turi daug pinigų. Ir jinai man sako, pardavėjo, tai žinokit, perka daug, sako, tokių paprastų moterų, kurios ten metus taupo, kad nusipirktų ten kažkokį drabužį. Ir, nežinau, man pasirodė keista ir vėlgi nesuprantama, koks tikslas leisti pinigus ant tos kažkokios suknelės, kurią greičiausiai nusipirksi to sezono, žinot, pasidėsi į spintą ir kitą sezoną vieną kartą užsidėsi ir pamatysi, kad jinai tau nebereikalinga, nes ar pasikeitė figūra, skonis ar dar kažkokie dalykai. Tai šitus dalykus irgi žiūrėkite, vertinkite ir nekalbu čia apie tuos žmonės, kurie turi daug pinigų ir negali sau leisti dėl savo kitų dalykų, sakykime, skurdo baimės, ne? Kaip pas mane toks buvo. Aš kalbu apie tokius, kurie realiai negali sau leisti tų dalykų, uždirba mažai pinigų, bet perka prabangos tokius daiktus dėl to, kad, kažkaip tai tarsi parodytų savo statusą, kurio realiai jie neturi. 6. punktas tai yra prabangus būstas. Mano toks pirmas susidūrimas su tokia situacija buvo, kai mano pirmas vyras, jisai neturėjo pinigų, jisai buvo paskendęs skolose ir jisai gyveno bute, jo pajamos, sakykime, buvo tuo metu gal 200 litų ir jisai nuomojosi butą už 1400 litų. Tais laikais tikrai tai buvo dideli pinigai. Ir aš jo klausiu, o kodėl tu nuomojasi tokį brangų butą, nes tu realiai, net ant jo neuždirbi. Nežinau, čia prabanga, čia draugai, čia aš noriu būti, čia prie chebras ar kažką. Ten visokių tokių buvo dalykų. Tai ką mes pirmas dalykas, ką padarėm, aišku, kad kai tik mes pradėjom tuos santykius, nutraukėm jo tą nuomos sutartį, nes tai yra visiškas gyvenimas ne pagal pajamas ir esmė, kad visa ta būto nuoma jį klampino į dar didesnės skolas. Taip pat ir dabar kartais matau per savo asmeninės konsultacijas finansinio raštingumo temose, kad žmonės sako, aš tai turiu gyventi būtinai centre, nes centras tai irgi vėl kažkokį tai status. Nors tas būtas centre brangesnis, tikrai ne pagal jo pajamas. Tai nieko tokio, jeigu jūs gyvensite kažkur tam paprastesnėme rajone, mokėsite mažiau ir tą sutaupytą skirtumą jūs investuosite tam, kad ateityje galėtumėt uždirbti daugiau pinigų ir persikelti į tą svajonių būstą. Tai kai jūs pradedat nuo savo svajonių kažkokių dalykų, kurie neatspindi dabartinės jūsų situacijos ir dabartinių jūsų pajamų, jūs save tik tai klampinate į skolas ir dar labiau veržiate su kilpa aplink kaklą. Suprantate tokią logiką? Tai aš pati kėliausi iš vieno buto į namą ir taip toliau, žodžiu, aš tą gyvenimą savo po truputį irgi gerinausi. Tol, kol aš apsistojau dabar tokiam name, kuris, tikrai nėra kažkoks prabangus, jis tiesiog paprastas namas, man tinkamas, jisai tikrai nedaug kainuoja, jo išlaikymas nedaug kainuoja ir tikrai aš nesu kažkokiais marmurais apsikaušiusi, nes aš nematau prasmės gyventi name už 1 000 000 eurų, tai geriau aš tą 1 000 000 įdėsiu investicijas, kurios kurs saugumą, kurios kurs ateitį, negu visą tą sudėti į kažkokį namą, tam, kad pasirodyti galbūt, kad, čia draugai atvažiuotų kartą į metus ir, galėčiau pasigirt, kokie mano pasiekimai, koks gražus namas. Neverti tie dalykai, suprantat. 7. dalykas tai yra transportas. Ir kaip taisyklė, kaip sakau, tie, kurie neturi pinigų, tai jie važinėja su boltais, su taksi, žodžiu, visais tais dalykais. Nes jiems kažkodėl yra nelygis važiuoti su autobusu. Tai aš pati teisės išsilaikiau labai vėlai ir labai daug laiko, aš realiai važinėjau su autobusu. Mano sąskaitoj, mano piniginiai tuo metu galėjo būti 1000 litų arba dar daugiau, realiai piniginiai fiziškai. Sąskaitose 100 000 litų, bet ar dar daugiau. Ir aš važiavau su autobusai. Nes kažkaip pagalvojau, o kam tuos pinigus švaistyti ant taksi? Taip, dabar čia aš jau šitą dalyką aš vertinu iš kitos pusės. Tai buvo klaida, nes važinėdama su autobusu arba įdama į stotelę, aš gaišdavau savo laiką vietoj to, kad aš tą laiką skirčiau pinigų uždirbimui. Bet dauguma jūsgi turite krūvą laiko, jūs neskiriate jo pinigų uždirbimui ir su taksi važiuojate. Ne dėl to, kad skubate, kad greičiau pasidarytumėt kažkokius darbus ir pinigų daugiau uždirbtumėt. Ne, jūs tiesiog važiuojate, nes tai patogu, čia gal prabanga, o čia gal draugai taip daro ir nelygis važiuoti su autobusu, jeigu jūs jau ne studentas. Tai pasižiūrėkite šitą dalyką, nes čia tikrai yra dideli pinigų resursai ir galbūt net turite automobilį, o gal ir ne vieną, nors jums visai jo nereikia. Tokį turiu pažįstamą, kuris Facebook'e prieš kelis metus rašė, kad atsisakė automobilio ir jisai pradėjo skaičiuoti, kiek jisai sutaupė pinigų.
neturėdamas automobilio. Jisai, kaip supratau, gyveno centre, važinėjo dviračių, jam visai negėda buvo dviračių važiuoti. Ir jau ten kažkur, kai jau šeima važiuodavo, tai jisai nuomodavosi tą mašiną, kur gali trumpam ten kaip CTB ar kažkokios kitos kompanijos, žodžiu, kai tikrai kažkoks prispiria reikalas ir jau neišsisuksi su Boltu ar taksi. Bet esmė, kad jisai važinėdavo viešuoju transportu, dviračių ir ekstra atvejais su tokiais. Ir jisai tikrai sutaupė nemažą sumą pinigų, nes mašina pati, jos taisymas, nuvertėjimas ir visi kiti dalykai surėjo didžiulę pinigų dalį. Tai irgi, dėl ko mes turim tas 5 mašinas, dėl prestižo ar dėl ko? 8 punktas tai yra įvairios programėlės. Galbūt jūs ten turit kažkokių appsų prisinstaliavę, žaidimų, dar kažko, kur surėja jūsų pinigus. Esu ant įmonių net mačiusi pas tokius klientus, kurie sakydavo, aš neturiu pinigų, ten delsdavo mokėti už paslaugas ir kažkaip pasižiūrėdavau didžiulės telefonų sąskaitos. Ir aš atsidarau, tengi matosi už išklotinės, ant ko tos didžiulės, tai turiu omeny, kad net keli šimtai eurų, gal 1000 eurų, kai įmonėje nėra darbuotojų. Ir aš ten pamatydavau tose sąskaitose, aišku, kad buvo telefonai paimti ant įmonės, atiduoti galbūt vaikams, o gal, mano pirma buvo prielaida vaikams, bet gal jie ten ir patys savo. Ir žodžiu, ten tie eina pririštos sąskaitos prie ten tų Apple ar Google Pay ir didžiuliai pinigai sumos nueina ant žaidimų. Žodžiu, moka per tą įmonės telefoną, įmonės sąskaitą ant visokių žaidimų Play ten ir panašiai. Ir tai yra žmonės, kurie neturi pinigų susimokėti verslui, kurie jau ten skenių skolose, bet jie kažkaip turi pinigų, ant tų appsų, pažaisti ir panašiai. Galbūt jie ir nežaidžia, galbūt tiesiog pamiršo, susistabdyti ir jiems ten automatiškai nuskaičiuoja. Gali ir tai būti, bet už tai pasižiūrėkim, kas pas mus ten darosi tose telefonuose, banko sąskaitose, ar nuskaičiuoja pinigus. Tas pats yra su sporto klubu. Nusiperkam abonementą, tarsi, aš irgi turėjau tokį, 19 eurų kainavo. Ir ką? Ir aš per tuos metus nuėjau 3 kartus. Tai rezultate man kainavo 240 eurų. Ir tai dar po to problemų turėjau, kad nutraukti ten tą sutartį. Ėjau dar po to į brangesnį sporto klubą, nes buvo su didelė nuolaida ir aš 3 mėnesį nusipirkau abonementą, nenuėjau turbūt ne vieno karto. Galvojau tuo metu, kad sutaupiau, bet rezultate išleidau daug daugiau pinigų. Tai su visais tais abonementais reikia labai atsargiai, reikia visą laiką juos peržiūrėti, ar tikrai naudojate, nenaudojate, nutraukite. Visą laiką galima bus grįžti, arba netgi labiau apsimoka nusipirkti vieną kartą, jeigu tam kartui reikia, bet nemokėti pastoviai vien tik tam, kad galbūt jums kažkada prireiks. 9 dalykas tai yra loterijos bilietai. Man tai yra absoliutus pinigų švaistymas. Irgi visą laiką matau, kas juos perka, tai dažniausia, ne dažniausia, bet tikrai esu ne kartą mačiusi, kaip maždaug loterijos bilietėlį perka, bonkė ten kokie nors alaus, cigarečių ir dešros. Va tokie tie pirkėjai. Tai yra pinigų švaistymas. Jūs daug pinigų atiduodat toms loterijoms, tikėdamėsi, kad jums nieko nereikės daryti ir tie pinigai jūs laimėsite. Taip nevyksta. Taip, vienas iš ten milijonų kažkokio tai laimi tuos dalykus, bet greičiausiai tai nebūsite jūs, tai geriau tuos pinigus sutaupykite, investuokite kažkokiais tai būdais ir turėsite iš to tikrai didesnės naudos. 10 dalykas tai yra visas tas, kaip aš jį vadinu, kinietiškas šlamštas. Kur mes įperkam paprastuose prekybcentriuose, ypač kai būna akcijos, ten tie išpardavimai, jamam ten 70%, kas tada atsitinka, jūs prisiperkat krūvą šlamšto, kurio jums nereikia, niekada nereikėjo ir jūs jo dažniausiai ir nenaudos. Tai arba jisai sulūžta po pirmą panaudojimo, nes dėl to, kad tai yra tiesiog pigus šlamštas, arba jūs jį kažkur įgrūdote ir jis jums dar tos vietos užima, po to jums nieko netelpa ir galvoti jums reikia tada dar didesnio būto, kad visą tą šlamštą sutalpinti. Ir kitas dalykas, jeigu jūs mėgstat skrolinti socialiniuose tinkluose, televizorių žiūrėti, tai vėlgi jums per reklamas viską ten bruka, vieną paspaudėt ir jums po to ten kalnus bruks viso to šlamšto, kuris yra, jums tuo metu atrodo, pigus, kas čia 5 eurai, galbūt 10, bet jūs perkat už 10, tada mokat už pristatymą, o galbūt dar susiviliuot kitais produktais, kad gautumėt nemokamą pristatymą ir jūs taip užsiveisėt į visą tą grandinę ir tikrai švaistote daug pinigų visam tam šlamštui. Tai geriau pataupykite, nusipirkite vieną gerą daiktą, kurioms tikrai reikia ir kurį tikrai naudosite.
Tai aš, pavyzdžiui, turiu kelis tokius daiktus, kurie tikrai yra vertingi ir naudinga. Tai, pavyzdžiui, kavos aparatas geras, kurį tikrai naudoju, man net nesinori eiti jokias ten kavinės pirkti už 3 eurus kažkokios kavos, jeigu aš galiu čia pasidaryti. Nu, man yra pigiau ir tikrai gerą man kavą padaro. Arba, nežinau, indaplovė ta pati, arba galbūt skalbimo džiovyklė. Nu, tai yra geri daiktai, kurie yra dažnai naudojami ir jie lieka ilgam ir tarnauja ir palengvina jūsų buitį. Bet visokie ten, nu, toks mano buvo irgi emocinis pirkinys, makaronų kažkoks ten aparatas. Žinokit, aš vieną kartą už 20 eurų pirkau Lidle. Vieną kartą ten kažką pavyniojau. Ir po to man ten sunku buvo išplauti, aš sugaišau daugybę laiko, tą tešlą ten išminki, ten kažką vynioti. Ir aš jį grūdau spintą ir dar ten kažkaip grūsdama dar kažką nulaužau. Nu, tai jis realiai buvo nenaudojamas ir aš įdėjau. Po poros metų aš tiesiog paimu ir išmečiau šiukšliadėžę. Ir aš tada supratau, kad nereikia man tokių daiktų, kurie ir mano laiką iš tikrųjų, vien tik mes labai daug laiko sugaištam jų reklamą žiūrėdami, juos pirkdami, bet dar kitas dalykas, užima juos išmesti, juos kažkur saugoti, talpinti, išpakuoti. Nu, tie nereikalingi dalykai. Geriau koncentruokime ir investuokime tuos pinigus į daug prasmingesnius ar daiktus, ar savo galbūt net patirtis, o gal mokslus. 11 dalykas tai yra kosmetika. Tai kosmetika apima nuo visokius ten kremukus, šampūnus, nu daug visokių tų dalykų. Ir iš tikrųjų labai daug yra reklamos, kuris skatina mus, sako, moteriai, tu turi turėti ten būtinai veido priežiūros ten rinkinį, kuris susideda iš ten kokių 12 dalykų. Žinokit, nežinau, aš iki šiol nežinau, kas ten yra koks nors veido tonikas ar ten dar kažkas. Aš nenaudoju tų dalykų. Man užtenka veido kremo, lūpdažio ir, nu, nežinau. Aš beveik nenaudoju, tai sakau, mano veidas tikrai atrodo gerai, nors man jau 41 metai. Tai reiškia visas tas reklama, kad ten reikia 100 tų produktų turėti ir tu atrodysi geriau, man atrodo visa tai yra apgaulė tokia. Ir kai nueini pas kiekvieną moterį ir pasižiūri ten tie kremukų pridėliota, šampūnų, visko, nuo to, ir jinai netrodo tikrai kažkaip ten įspūdingiau ar geriau. Ir kai ten jūs perkate pas visokias žvaigždės, ten visokius ten šampūnus ir panašiai, tokias biudžetinės, sakykim, kainą, prastos kokybės, bet už, sakykim, vis tiek nemažą kainą, jūs tiesiog išvaistote krūvą pinigų, nes tos super žvaigždės, kurios uždirba milijonus, jos ir naudoja tos kremus irgi dėl savo prestižo ir pasirodymo, greičiausia naudoja, kurie kainuoja, yra tokie kremai, kur kainuoja 1000 eurų, aš esu mačius. Ir, jie jums neįperkami, už tai jūs perkate pas jas pagal jų tas visas reklamas, kurios ten tokios visos gražios, tos visus pigius, sakykim, dalykus, kurie rezultate sudėjus į vieną krūvą, kiek ten kainuoja, tai kainuoja didžiulius pinigus. Tiesiog galite paimti, nueiti vonę ir susiskaičiuoti, kiek jūs iš jų realiai naudojate ir kiek jums tai bendroj sumoj kainavo. Ir kiek jūs jų išmetat, nespėja panaudoti, nes pasibaigė galiojimo data ar panašiai. Mano vyras, pavyzdžiui, naudoja tik tais vieną Nivea kremą, kuris kainuoja, nežinau, 5 eurus, gal 3, mažai. Sakau, kodėl tu nenaudoji? Sako, ką man reikia? Šampūną dar turi. Bet, jam nereikia ir tikrai visai gerai atrodo, gražus vyras. Čia prie to pačio dar, kad aš, žodžiu, pasidarius ten tuos antakius, kaip jie ten, kaip tatuiruotė, nežinau, kaip jie ten vadinasi. Ir nuo to laiko aš pasidariau antakius, mano net blakstienos nėra priaugintos, kažkaip įsirėmino tas veidas, paryškėjo ir aš nustojau dažytis akis, nes man iš tikrųjų dauguma visų tų dažų alergizuodavo, nustojau dažytis blakstienas, tai žodžiu, tas antakius, už kuriuos aš sumokėjau, prieš kelis metus dariau, nežinau, iki 200 gal eurų, viskas, man nebereikia nieko nuo akių dėtis. Ir tai man irgi sutaupė labai krūvą pinigų, labai daug pinigų. Tai, toks dalykas, aš galvoju, apsimoka. Tas pats yra su kokiom nors ten depiliacijom, bet vieną kartą nueiti už gerą kainą su geru lazeriu, viską susitvarkyti, bet kad tada nereikės ten eiti pastoviai kažkokių ten tų procedūrų daryti. Tai tam tikros tokios, ir tam, kad pasidaryti tą ilgalaikę, tai jinai daugiau kainuoja, bet ją galima pažiūrėti kaip į investiciją. 12 dalykas čia, aišku, prie to pačio, tai yra vėl apie tą visą grožio industriją ir apie tas visas grožio procedūras. Tiesiog prie to, kas buvo, tai yra didžiulė industrija, tai yra didžiuliai pinigai.
kiek ten mes sukišam tų, žinot, visų tų dalykų. Bet klausimas, ar tikrai mums to reikia? Nes nuo mažų dienų jau mergaitėm, žurnaluose per visur, socialinius tinklus kalama, kad jūs ten netobulos, jums ten reikia kažką tai pasitobulinti, pasigerinti. Tai taip, kai kurios jau ten sėda ant plastinių operacijų, kažkas galbūt ten dar kažkur kažką darosi. Ir iš to kažkas labai gerai gyvena, o ar žmogus nuo to tikrai pradeda gerai jaustis, tai yra didelis klausimas. Jeigu tu blogai jautiesi, tu ne, ir tikrai ten kažkoks jautiesi labai netobulas ir prastai, gal tu geriau investuok į psichologą, nueik į psichoterapiją, ten pakalbėk ir susitvarkyk šitus dalykus. Ką aš turiu, tai aš turiu plaukus priaugintus. Ir irgi juos prisiauginau dėl to, kad daugiau dabar matoma, tarsi norisi būti gražesnė. Bet mano problema, aš tikrai turiu labai silpnus plaukus ir jų pas mane mažai ir tai yra genetiniai dalykai, jų neįmanoma ten kažkaip išgydyti, ten šampūnais ar kažką. Tiesiog taip buvo plaukai ataugę, kai buvau, kai laukiausi, nes tada matyti tie hormonai visi, žodžiu, buvo suaktyvėję, tai buvo biški geriau, bet šiaip nėra pas mane. Kaip sakau, jeigu Dievas davė proto, tai plaukų pagailėjo. Ir, žodžiu, istorija tokia, aš nusiėmiau vieną dieną tos plaukus, kad pailsėtų galva, kad galėčiau pasimasažuoti. Ir pas mane jau jie tokie trumpi. Ir aš grįžau namo ir žiūriu, kažkaip vyras nereaguoja, o aš pati savo tokia baisiai jaučiausi, tokia negraži ir visą kitą. Ir vyras nieko, neatkreipė dėmesį. Kitą dieną aš klausiu, klausyk, sakau, o tu, pastebėjai, kad aš plaukus nusiėmiau. Sako, jo, tikrai, sako, aš nepastebėjau. Ir dar esu kelis kartus atkreipusi dėmesį, kad jisai nepastebėjo, kad aš tos plaukus iš viso užsidėjau, kad jie taip pailgėja, taip patrupėja. Jis tokių dalykų nemato. Nežinau, ar čia jo pastabumo esmė, sako, aš į kitus dalykus koncentruojuosi. Tai kartais pagalvokim, ar mes savyje matome kažko daugiau, aišku, kad mes matome daugiau, nes mes savam kūne gyvename, mes kiekvieną savo apgamą pažįstam, kiekvieną ten tas puogas mus veda iš proto. Bet jeigu mes tai darom dėl kitų, kiti žmonės tų dalykų nemato, jie nesureikšmina, nepastebi. Tai lygiai taip pat, kaip man, pavyzdžiui, labai šitas dalykas padėjo dėl visų tų grožio dalykų. Taip, normalu, kad mes norime būti gražūs ir gražios. Aš pradėjau kitose žmonėse jų stebėti veidus ir matyti, atpažinti, kas juose yra netobula. Ir ne tik, kad kritikuoti, bet pamatyti, kad jie vis tiek yra gražūs. Nors gal tu ten netitinka ten tų grožio standartų, bet jie vis tiek yra gražūs. Nekalbu apie tos dalykus, kur tikrai akivaizdžiai ten nesusitvarkė ar apsikiautė. Kalbu apie normalų kažkokį tai savęs prižiūrėjimą, higieną ir tokius realiai elementarius dalykus. Su galbūt 1 arba 2 šampūnais, bet ne su 10. Ir dar prie šitos temos prisiminiau, kaip viena irgi pažįstama, žodžiu, kurios pajamos mažesnės, bendros pajamos mažesnės, tikrai negu vidutinis darbo užmokestis. Ir jinai nuėjo į plaukų saloną ir už 200 eurų, į tam padažę gal dar kažką padarė. Ir ta prasme, prie tokių pajamų man ta suma yra nesuvokiama. Sakau, kodėl tai brangiai darys tokią procedūrą? Kam tau to reikia? Tavo šiaip plaukai, tikrai gražus tam plaukai. Ir jis sako, man kažkaip įkalbėjo, įtikino ir taigi, kaip čia nelygis, nesumokėti daug pinigų. Tai žinokit, nelygis yra sumokėti daug pinigų ir po to skųstis, kad tu jautiesi gyvenime nesaugiai, kad tu negali priimti kažkokių sprendimų. Lygis yra daug geriau yra sutaupyti ir investuoti į daug prasmingesnius dalykus. Ir paskutinis 13 punktas, ir tikrai čia daugeliui nepatiks ir turbūt susilauksiu blogų komentarų, tai tikrai rašykite, aš mėgstu heiterius, tai yra gyvūnai. Tema tokia plati ir istorijų yra daug, gyvūnai atima labai daug išlaidų. Ir iš pradžių mes galvom, kad gyvūnai tai, kas čia ant maistas, ten koks nors kraikas, katė, ten pavadėlis, dar kažkas, kad tai nedaug kainuoja. Bendroj sumoj. Taip, gali būti, kad tai net ir gerą maistą pirkti, tai sumoj nedaug. Bet prie viso to jie kainuoja dar labai daug dalykų, tokių išlaidų netiesioginių, kurių mes galbūt nepamatome. Pavyzdžiui, mano pats pirmas toksai susidūrimas, aš turėjau jaunystėje katę, kelias katės, kurios visur myždavo. Jau tiesiai šviesiai sakau, myždavo. Jos ten į lovą primyždavo, ten dar kažkur, žodžiu, į batus. Jos realiai sugadindavo krūvą daiktų, o daiktai tai kainuoja. Neturėjau katiną, kuris vaikam į lovą varydavo. Tai reiškia čiužiniai sugadinti, patalynę sugadinti, viskas tai sugadinta.
Po to dar atsimenu istoriją, kai turėjau katinus, įsigijau dar šunį tokį benamį, žodžiu, dvarnešką. Ir supratom, kad bute tai yra ankšta, nes jų ten visi tie kvapai, dar ten kažkas įsioja ne vietoj. Prisipažinkim, taip yra. Mes čia galvojam, kad čia pas mus švarūs gyvūnai, viskas gražu, bet realybė yra tokia, kad tu ateini į namus pas kokį pažįstamą ir ten smirda. Ir žodžiu, aš tada pradėjau ieškotis namo. Sugalvojau, kad aš noriu gyventi name ir tada pradėjom ieškotis namo nuomai. Ir tik po to po kelių metų aš supratau, kad jeigu ne ta šuo, aš tikrai nebūčiau į tą namą krausčius, nes nafik man tas namas ten buvo už miesto, toli važiuoti ir daug kitų nepatogumų. Taip aš radau tame ir pliusų, kad aš į namą tą važiavau gyventi, bet iš esmės visą tą dalyką inicijavo tas paprasto nemokamo dvardeškinio šuns turėjimas, kuris ten kėlė dar daug visokių rūpesčių. Visas tas gyvūnų gydymas, jisai irgi daug kainuoja, arba, visi toje dalykai. Taip gyvūnai yra miela, faina paglostyti ir panašiai, bet yra papildomas išlaidos. Net yra tokių istorijų, kai viena pažįstama, nežinau, gal neįsižeis, jeigu jinai žiūrės šitą podcastą, tikiuosi, pažiūrės. Jinai neišvažiavo studijuoti į Japoniją, nes buvo tokia galimybė ten, ir jauna visos ten, ir galbūt ir karjerą pradėjo daryti, ta prasme, nemokamai. Jinai neišvažiavo dėl to, kad sako, aš neturiu su kuo palikti savo katės. Nes mano katė labai jautri, jinai tokia jautri, tai reiškia, kad agresyvi, kitų neprisileidžia ir jinai nevažiavo į Japoniją, nes jai buvo gaila katės. Reiškia, jinai, arba prarado kelis metus, o galbūt, čia aišku, kaip pažiūrėsi, čia yra filosofija. Bet tiesiog, kiek už viso to, už tų gyvūnų gali slėptis. Taip pat norim važiuoti į kelionę kokią, nors vėlgi reikia ten rūpintis, kas prižiūrės ten, ar į viešbutį, ar dar kažką. Tai šitie dalykai, jie yra brangus. Tai gyvūnai yra labai brangus malonumas. Ir beje, visai neseniai aš pradėjau atkreipti dėmesį į žmonės, į turtingus žmonės, savo kažkokiam pažįstamų rate, ar jie turi gyvūnus. Ir anksčiau apie tai niekada nebuvau susimąsčiusi. Aš pati turiu katę ir šunį ir tikrai man katinas labai, gal ne taip patinka, bet katinas labai patinka. Ir tie žmonės, dauguma tų turtingų, jie gyvūnų neturi. Ir aš tą neseniai, prieš porą savaičių kažkaip pradėjau atkreipti dėmesį ir pastebėjau, o kodėl jie neturi. Ir dėl tų pačių išlaidų, ir dėl to, kad jie mėgsta keliauti, jie nori to laisvo gyvenimo ir gyvūnai iš tikrųjų juos apriboja. Tai tas džiaugsmas, kurį atneša gyvūnas, neatperka visų tų problemų ir dalykų, kuriuos jisai tuo pačiu ir atneša. Tai, čia toks tema pamastymui, tikrai heiterių nebijau, bet irgi norisi parodyti tam tikrą tiesą, apie kurią iš tikrųjų nemačiau, kad kas kalbėtų. Niekas apie tai nekalba. Aš taupyti pinigus, juos uždirbti iš tikrųjų moku labai seniai, daug metų. Ir mane visą laiką labai žavėjo ir labai patiko tos jausmas, tuos pinigus turėti. Investicijose, galbūt kišeniai. Ir ne tai, kad aš noriu juos išleisti, aš galiu išleisti, galiu neišleisti, bet man būtent fainiausia, kad aš juos turiu, tos pinigus, aš juos galiu išleisti, bet aš jų neleidžiu. Aš žinau, kad kažkas ten kažkur eina į kavinės už paskutinius, ten perka paskutinę bonkę ar cigaretės ir jie leidžia, ir jie neturi, ir jie bus tam šitam strese, iš kur vėl ten kažką tai gauti, kaip už komunalinius susimokėti, ar ten gyvūną galbūt gydyti reikia ir jam brangi kokia nors operacija, brangesnė negu žmogui. Bet pas mane tas pinigų turėjimas visą laiką man duodavo tą saugumą ir pasitenkinimo jausmą. Ne, aš tikrai nesu ten ir nebuvau kažkoks Skrudžas, kuris ten, žinot, tas Donaldas ar kaip jis ten, kur, žinot, pinigų tam multikė buvo, pinigų kalne maudos ir laimingi. Aš tikrai skiriu daug pinigų prasmingiam dalykam, labdarai ir panašiai. Bet aš juos galiu švaistyti, nes tikrai yra žmonių, kurie uždirba didelius pinigus ir vis tiek gyvena ant nulio, nieko nesitaupo ir dar skolų turi, bet man patinka tuos turėti. Ir ką duoda tie pinigai, tai pirmiausia, jie duoda saugumą. Tie pinigai duoda saugumą ir taip aš neturėjau ir dabar gal ir nelabai turiu kažkokių ten tų prabangių dalykų, prabangių mašinų, namas ten mano kažkoks nėra prabangus, ar ten nėra baldai ten kokie nors ten auksiais ar panašiai, ar ten drabužiai. Bet ką aš visą laiką turėjau, tai aš sakau, ir tą saugumo jausmą turiu ir galimybės. Galimybės, tai gal irgi ne visi susimąsto, galimybės daryti, ką noriu, sakyti viešai ir neviešai, ką noriu, be jokios baimės, kad ten vyras mane paliks ir išsiskirs, arba kad išmes iš darbo.
Ir būtent pinigai ir duoda šitą prabangą, duoda šitą laisvę. Ir man laisvė asmeniškai tai yra labai svarbus dalykai ir dėl to aš stengiuosi, kad taip, kas iš to, kad aš iššvaistysiu kažkokiam tai dalykam, kuriais ten noriu pasirodyti tuo, kas nesu, bet neturėsiu laisvės. Nes tie irgi nuolatiniai vaikymaisi, madų kažkokiu ir panašiai, tai irgi toksai, jie ten bantuose demonstruoja, kad čia laisvės, stilius, taip faina. Bet ar tikrai yra tai laisvė, tai išraiška, bet tai gali būti nelaisvė, jeigu tu tempi to stiliaus arba tos mados vergu. Ir dauguma žmonių iš tikrųjų perka būtent tuos dalykus, kurių jie negali sau leisti. Ir koks iš to rezultatas? Jie realiai apsimeta tuo, ko jie nėra. Ir pasiekmes viso to, kad tai yra saugumo sumažinimas, tas pats gyvenimas nuo algos iki algos, neturėjimas tų atsidėjus santaupų, finansinių pagalbių ir investicijų. Jie negali priimti kažkokių tai svarbių sprendimų gyvenime, nes yra priklausomi nuo tų pinigų kiekio, nuo kitų žmonių. Ir taip pat visi tie pirkiniai, tai dažniausiai būna trumpalaikis malonumas. Nusipirkau, tuo metu pajutau tokį kaifo dopaminą ir viskas padėjau. Ir tada ieškau naujos dozės, naujo pirkinio, naujo galbūt ten kažkokio tai smulkaus dalyko, kur vėl galėčiau išleisti pinigus. Tai va, aptariau 13 punktų, parašykite komentare, kokie pas jūs kilo insightai, pasidalinkite šiuo įrašu galbūt savo socialiniuose tinkluose, Instagrame ir tie, kas parašys kažkokius tai įdomiausią insightą ir tuo pačiu pasidalins savo Instagrame per stories, aš vienam iš jų padovanosiu savo taupimo mokymus. Tai yra toksai mano mini kursas, o visi kiti tikrai drąsiai galite registruotis ir pradėti mokytis taupytis. Tai ne tik tie punktai, kuriuos aš čia aptariau, bet dar yra ir tam tikros technikos, ir psichologijos, ir emociniai pirkimai, ir visi kiti dalykai, daug tenai yra visokių naudingų, žodžių, įrankių, lentelių ir visokių planuoklių ir skaičiuoklių. Šio podcasto aprašyme rasite nuorodą į tos taupimo mokymus. Ten galėsit pasirinkti modulį, kuris jums labiau priimtinesnis bus. Ir taip pat rasite ten nuolaidos kodą, tai tikrai pasinaudokite, nes galiojimas bus tikrai ribotas. Tai ačiū labai už dėmesį, ačiū, kad kas žiūrėjote iki galo ir iki kitų susitikimų kituose podcastuose.